Šią parodą atidarome iš tikrųjų su tom emocijom, kurios grąžino atgal į vasarą, į Paryžių, į tuos jausmus, kurie buvo išgyvenami, kai tu stebi sportininkų startus. Tai man iš tikrųjų buvo, vėlgi, tai buvo antrosios parolimpinės žaidynės, kai aš stebėjau kitų sportininkų startus, bet vis dėlto man tai buvo labai sunku, nes aš ir pats norėjau išbėgti į stadioną, sustumti rutulį, sumesti diską. Tai iš tikrųjų tos parodos atidarimas, tai grąžino visus tikriausiai į vasaros Paryžiaus parolimpinės žaidynės. Šitas renginys Paralimpinio komiteto, šita visa galerija, paroda, tai irgi realiai sugrąžino į tuos visus prisiminimus. Ir taip tikrai yra labai smagu tuos įspūdžius prisiminti. Labiausiai tai atmosfera visa tribūnos lūžtančios, žmonių susidomėjimas. Paryžius visus pralenkė apskritai ir pasaulio čempionatus ir apskritai visus renginius. Įsiminė emocijos pačios tikriausios, kurias aš mačiau per daugelį savo skirtingų sportų. Tos tikros nešofinės emocijos. Iš viskas buvo kitaip. Viskas buvo nežinoma man, kaip iš tikrųjų iki plaukimo takelio prieis prie riedės atletas Gabrielė, ir kaip privažiuos vežimėliu. Tai buvo tokių daug labai niuansų, kuriuo aš nežinau, kaip tai atrodys prieš ir po. Ir tai gal ir buvo didžiausias skirtumas, kad turėjau susipažinti, turėjau labai greitai vėl suprasti, kaip viskas vyks. Tai be abejo padėjo ir patys atletai ir treneriai, kur pasiklausdavau, ir paralimpinio komanda, tai kaip ten kažkas vyksta. Tai tokie dalykai, kurie galbūt nesusijęs net su sportu, labiau man buvo nežinomi ir tie dalykai labai kažkaip greitai įsisprendė, labai gerai jaučiausi ir taip atrodo, kad su kiekviena diena pasigavau vėl tus dalykus ir tiesiog mėgaujuosi savo darbą. Žinutė yra ta, kad, žinot, yra parolimpinis judėjimas, yra paralimpinės žaidynės, yra žmonės turintis vienokią ar kitokią negalę ir jie yra tarp mūsų ir mes gyvenam čia visi kartu ir drauge. Tai iš tikrųjų žinutė yra tokia, kad ir žmonės, kurie turi negalę, kad jie pamatytų, kad gali įsijungti į sportą, gali prisijungti prie paralimpinės komandos ir žmonėm, kuriems gyvenime pasisekė ir turi viską, rankas, kojas ir akis, ir kad suprastų, kad yra tie sportininkai, yra tie žmonės aplink mus. Tokia paroda neleidžia gal pamiršti tokių įvykių, tų svarbių pergalių ir neleidžia pamiršti, kad Lietuva dalyvavo paralimpinėse ir kad mūsų atletų komanda vis didėja. Ir apskritai, kadangi šita paroda nepasiliks čia, jinai keliaus po visą Lietuvą, tai natūraliai neš ir žinutę apie paralimpinį sportą. Tikrai tai labai gražus gestas ir iš rėmėjų, ir iš pačio fotografo, irgi kaip jisai sugebėjo pateikti, parodyti tą mūsų sportą, mūsų sportinius visus emocijas. Tai tikrai džiugu tai matyti, kaip viskas vystosi, kaip bandomai parodyti visiems, kad ir parolimpinis sportas egzistuoja ir jisai tikrai irgi pakankamai svarbus.